Labas vakaras, sveiki visi, kurie šiandien susirinkote gyvai išgirsti mūsų mielos pranešėjos, tai yra gydytojos Astos Keturkienės, kuri iš tiesų turi sukaupusi didžiulę gyvenimišką patirtį. Ir žinot, kartais sertifikatai ir tas išsilavinimas, jisai nieko gali nepasakyti apie žmogų. Tai aš labai džiaugiuosi, kad pažįstu Astą, nes tokios gilios gyvenimiškos patirties gydytojos iš tiesų reikia paieškoti šiais laikais. Tai ir turinti gilias medicinines žinias, taip pat turinti tikrai platų akiratį ir tradicinių liaudės medicinų, skaitanti daug paskaitų tiek Lietuvoje, tiek Amerikoje, Norvegijoje, Airijoje. Na, manau, kad jūs tikrai esate puikus specialistas, kuris dalinasi savo patirtimis, vis dėl to mes labai džiaugiamės. Ir šiandien išgirsime naują jūsų paskaitą, tai gyvybinė energija ir imunitetas. Tai nieko nelaukdamas, brangindamas jūsų laiką, Astas, aš kviečiu jūs ir mielai pasiklausysime jūsų pranešimą. Ačiū. Dėkuoju, Jonai. Dėkuoju, taip, tokia įžanga gali užliuliuoti labai, bet šiaip tai labai esu dėkinga kūrėjų ar kažkam, kas man davė galimybę derinti šiuolaikinės medicinos, praktinės žinias ir tas, kaip sakėjai pats, tas senovinės žinias, senasias žinias. Tai vat, ir mano galva labai svarbi tema yra pakalbėti apie gyvybinę energiją ir imunitetą. Ir mes turbūt visi galvojame, kodėl vieni serga, kiti neserga, vieni sunkiai serga, kiti lengvai serga. Tai nieko atsitiktinio nėra. Ir tai yra susiję su gyvybinė energija mūsų. Ir tas yra toks, aš gal neminėsiu sanskrito terminų, nes apie gyvybinę energiją labai plačiai išsamei ir ne vienam veikale buvo rašyta ir prieš 5000 metų jau dokumentuotos tos mintys ir pamokymai. Kad apskritai imunitetas, na, šių laikų, mano galva, aktualija, ypač dabar, kada daug sergama, pabijom visi sirgti, tai jis priklauso nuo gyvybinės energijos, nuo mitybos, žarnyno būklės. Ir kiekvienoje šitoj vietoj galima ilgai kalbėti ir daug kas iš mūsų gali kalbėti išsamei tomis potėmėmis ir dienos režimo. Ir mes kalbėsim šiek tiek išsamiau apie visą šitą streso lygio, fizinio aktyvumo, prigimties ir organizmo taršos. Tai ir nusilpęs imunitetas, kodėl mes norim ar miego, ar kofeino, ar daug, kad mums vis negana ar miegoti, ar blogai miegami, ir tada reikia dopingų, kažkokių stimuliatorių. Nėra noro kažką veikti ir sergame ir nelabai sveikstame ir tos lygos pereina į lėtinės, į bet kokias lygas iš tikrųjų galima. Na ir yra priežastys, kurios stiprina, reiškia, yra kaip stiprinti imunitetą, yra kaip silpninti, suprantama. Sveikata tai yra, na, ne tik tai savigyda susirgus ir imunitetas, tai yra, kaip sakiau, pirma, yra gebėjimas, galimybė sveikti susirgus, o apskritai tai išvengti ligų. Ir stiprina imunitetą, mityba pagal konstitucinį tipą, mes skirtingi esame ir vieni šalam, kiti šylam, vienų apetitas, nežinau, nuolat nepasotinami, kiti gyvos kažką užvalgo, dar nuo nuotaikos priklauso, vieni šalam, kiti šyla, vieni padeda galvam pagalvės ir miega, kietai, kiti gyvartosi, būdrauja, tai pagal tai turėtumėm valgyti, pagal dienos laiką, pagal metų laiką, todėl kad skirtingų režimų mūsų organizmas gyvena ir dirba priklausomai nuo fizinio kūno, to dažnai nedarome ir, aišku, tada veikim priešingą imunitetą, nestiprinam jį, o silpninam.
streso suvaldymas, šiaip jau kiekviena bereikalo išmesta adrenalino molekulė, tai yra streso hormono molekulė, viena iš streso hormono antinksčiuose, trumpina mūsų gyvenimą. Na, adekvatus stresas būtų tada, kada mes pultumėm arba gintumėmės, bet iš tikrųjų tai dažnai gyvenam įtampoj parengti, koviniai parengti, bet nei nuo ko bėgti, nei ką pult nereikia. Ir žinoma, kad tam reikia energijos, nes raumenys įsitempia, organizme vyrauja spastinis elementas, vadinasi trinka kraujotaka, prastėja limfotaka, nes raumenys įsitempia ir tokie žmonės dažnai jaučia sprandę kaklę, pečių juosto įtampas ir skausmus ir ne tik tai, ir tada užsisuka kiti mechanizmai, ten ir kraujospūdis, ir virškinimas, žinoma, kad nukenčia. Todėl, kad kitos programos streso metu vyrauja ir štai. Ir dėl to streso suvaldymas yra be galo svarbus. Ir, tarkim, Ajurveda sako, kad pagrindinė lygų priežastis yra sveiko proto nepaisimas. Kodėl? Todėl, kad nuo mūsų proto priklauso pasirinkimas, ne tik kaip mes reaguosim į situaciją, bet ką mes dėsim į burną, link ko mūsų rankatys. Ar tys prie cigaretės susinervinus prie alkoholio, o galbūt mes kitą veiksmą atliksim, galbūt melsimės, medituosim, galbūt išeisim pasivaikščioti ar pakalbėsim su kažkuo apie tai. Ir jeigu mes laikytumėm ištiestą ranką, tarkim, tai pajustumėm, kaip greitai pavargsta, bet kada mūsų raumenys streso metu įsitempia, tai mes dažnai negalvojam, kiek energijos tam reikia. Ir aišku, kad jos turim tiek, kiek turim, ir mes kalbėsim, nuo ko nepriklauso ta gyvybinė energija. Jeigu mes ją ištaškom ten, kur visiškai nėra būtino reikalo, tai tada aišku, kad tai atsiliepia mūsų imunitetui ir kitkam. Na ir nuo organizmo taršos taip pat priklauso imunitetas. Kodėl? Todėl, kad labai užteršta, tarkim, būta, iškuopti reikia daugiau energijos, mes greičiau pavargsime, negu kad tik dulkeles nuvalysime, ten grindis paklausim švarės. Tai lygiai taip pat, jeigu mūsų organizmas yra užterštas, tai suprantama, kad valymuisi mes naudosim daugiau energijos. Ir organizmo valymas yra toks pančiakarma, senovinis ar vedinis penkių veiksmų valymosi būdas savalaikiai atliekamas. Tai mums priduos visada sveikatos, todėl kad nukrausime organizmą nuo šios funkcijos, palengvinsim ją ir tokiu būdu sutaupysim gyvybinę energiją. Bet kokie fiziniai pratimai, adekvatūs, teisingi pagal problemas, pagal sveikatos problemas, pagal amžių, pagal metų laiką, visada priduoda mums sveikatos, todėl kad visada pasijuntame gyvybingesni, jeigu pasportuojame, jeigu tingime, tai ir liekame ant sofutės, savo nugeibę tokį sėdėti ir visada džiaugiamės, kai prisiverčiam kažką įtidaryti aktyviai. Na ir vieni masažai stiprina imunitetą dėl to, kad aliejus ir toksinai turi vienodą charakteristiką, sunkus ir jie bus lipnus ir toks tokį pažino. Tai aliejus suriša toksinus ir tokiu būdu išvalo, arba bent jau pravalo tos dauginius mūsų kanalus, kurių, pagal Ajurvedą, mes turim 72 tūkstančius. Ir tais kanalais kažkoks veiksmas vyksta ir jeigu kaupiasi toksinai, juose suprantama, kad ta funkcija organizmo arba sistemos arba organo nukenčia ir suprastėja su visomis pasekmėmis mums. Atjauninantis maistas yra toks, mes pabaigoje kalbėsim apie jį, tas maistas, kuris priduoda energijos, todėl kad tikėtis būt sveikesniais ir energingesniais už maistą, kurį suvalgom, už tą negyvą maistą, vargu bau ir verta. Na, pavyzdžiui, greitas maistas, pusfabrikačiai nepriduoda mums energijos ir labai dažnai tie, kurie valgo tokį maistą, jaučiasi apsunkę, o tai reiškia, kad kūrą įsipylėm nekokį. Jeigu automobilis netraukia kažkada senais laikais, aš pyliau tokį dar taupydama pinigėlius, tokį iš kažkur atvežtą, prisimenu, ten čiaudėjo variklis, klausiau, kas yra, sakė, kūrą kokį įpylėte. Tai taip ir važiuoja. Na ir jaunesnių metų tarpsnių mūsų kūnai sudaryti 70% vandens, vyresnėmam 60% lieka, kaip bebūtų.
Bet tinkamas vandens vartojimas visada mus, ne tik, kad mūsų organizmą pravalo, bet žinoma, kad turi reikšmės mūsų sveikatai, tai vienareikšmiškai. Na ir situacijos, kada mes apvagėm savo rankomis, tai kalbėjau, jeigu netinkama mityba ir netinkama mityba ne tik tai, kad patys produktai nekokybiški, kaip aš anksčiau minėjau, bet mums svarbu ne tik ką prarijame, be galo labai svarbu, jų deriniai tarpusavį, ne visas maistas tarpusavį dera, bet mums labai svarbu, kad mūsų virškinimo sistema galėtų suvirškinti, būtų pajėgi suvirškinti tą maistą, todėl kad nebaigtas virškint maistas mumis atgulo toksinais, toksinaigi tampa sudėdamąją mūsų audinių dalimi ir dėl to suprantama, kad blogina tą audinio paskirtį. Na ir nėra mūsų protas. Netinkamas dienos režimas, tu kalbėsime apie tai plačiau, alkoholis, narkotikai ar nikotinas ar dar kažkokie tai, na tarkim, kažkokie tai kiti kvaišalai, migdomųjų pavidalų, jeigu mes esame įpratę prie jų, tai suprantama, kad silpna imunitetą, kodėl? Todėl, kad intoksikuoja, todėl, kad organizmui reikia energijos valytis, todėl, kad užteršia tos mūsų filtrus, ypač kepenys paveikia, plaučius paveikia ir tada įsotinimas deguonim, tarkim, rūkant prastėja ir tada audiniai prasčiau maitinami. Na, nusivandeninimas, badavimas šaltų metų laikų, badavimas madingas nūnai ir ne tik nūnai, ypač dabar gal labiau, bet aš turiu daug pacientų, nemažai tiksliau pacientų, kurie badavo, kada to nebuvo galima daryti, jiems ne visiems tinka ir štai galima labai susirgti, jeigu ypač šaltų metų laikų. Tą darome, aš prisimenu pirmą kartą, kada aš nevalgiau, ten pradėjau tokias iškruvadinas darytis, tai buvo karšta vasaro diena, bet aš taip drebėjau, todėl kad energijos negavau, tai yra tokia ir sąsaja su imunitetu ir dar labai svarbu, kad, ir mes kalbėsim išsamiau vėliau, kad kiekviena lastelė turi gauti mitybą, maistą. Ir labai svarbu žinoti, dauguma mūsų žino, kad apskritai lastelės membranai yra sudaryta iš omega 6 ir 3, ir jeigu omega 6 perteklius mūsų maiste, tai dažniausiai yra, tai jos kilimo produktai tuomet priveda prie suprastėjusio pralaidumo, lastingumo reiškia. Lastelės negauna mitybos ir mūsų atveju mes šiandien gilinamės į imunitetą, tai imuninės sistemos lastelės taipogi negauna maisto ir jos taipogi negali per tą sukietėjusią membraną apsivalyti, pašalinti metabolizmo produktus, tai atliekas, tai dėl to prastėja jų kokybė, prastėja jų paskirtis. Ir kita vertus, imuninės sistemos lastelėms pasigaminti reikia energijos, bet kokiam veiksmui. Absoliučiai bet kokiam veiksmui reikia energijos tam, kurį mes atliekame. Arba jaučiam, suprantam, atliekam, arba daug ko nežinom, kas mumyse vyksta, bet ir mums miegant begali visokių svarbių procesų vyksta. Yra tokie cirkadiniai ritmai ir mes tikim jais, netikim, mes turim įsipaišyti į gamtos, į visatos ritmą. Ir mes galim save teisinti, kad štai, na, aš naktinėju dėl to, kad aš esu pelėda ar ten kitas vyturys. Kaip bebūtų, na, tos miego valandos nuo 22 iki maždaug 6 laikomas auksinėmis. Ir kada įrodyta rašant elektroencefalogramą, kada dokumentuojami smegenų dažniai ir iki 24 valandos vyrauja parasimpatinė, tai reiškia ramybės nervų sistemai būdingi dažniai. Ir kad mūsų organizmas kitokias pareigybės, kitokius darbus atlieka skirtingų dienos laikų, paros laikų tiksliau. Ir mes dienos metu aktyviai gyvenam, valgom ir virškina maistą, bet nakties metu mūsų organizmai atlieka 3 pagrindinės funkcijas. Viena jų tai vyksta audinių sintezė iš dienai siurbto maisto, kita valymosi. Valymasis vyksta ir labai svarbu, kad nakties metu mes pakraunam savo bateriją. Tai reiškia,
Mes atkuriam gyvybinę energiją. Štai aš pamenu nuo mažų dienų, kada mama kentėjo, žinai, nuo nemigos ir sakydavo, kad va, šalta dėl to, kad aš neišsimiegojau. Ir aišku, kad mes ir kalbėsim dar apie gyvybinės energijos paskirtį, jos funkcijas, kada galbūt labiau suprasim, ką aš kalbu. Tai dėl to mums tie cirkadiniai ritmai jie keičiasi ir vyresnėm amžiuje ne tiek turėtume miegoti kaip dieną, nes mes tiek neišikvojame energijos, mes turėtumėm vyresnėm amžiuje ramiau gyventi. Tai pagal Ajurvedą ir toks terminas odžias, ir aš neišsiplėsiu giliai, bet mes gal, iškiai, maistas, energija, tai yra ta kvintesencija, mūsų mitybos maisto kvintesencija. Tai reiškia, mes turėtumėm valgyti vien dėl energijos gavimo. Ir na, tikslas turėtų būti, tai dėl to ir maistas, kaip minėjau pirmai, turi mums priduoti energijos. Ne, mes neturėtumėm eikvoti energiją sunkiems dariniams virškinti ir paskui valytis po tokios mitybos. Na ir prilyginama tą gyvybinę energiją kaip, tarkim, su bitutėmis. Jos kopinėja medų, rinkdamos iš nektarą iš daugybės gėlių ir tada suneša avilius. Ir medus yra, na, galima taip alegoriškai sakyti, na, gėlių nektaro gyvybinė energija, o mesgi energiją gaminamės iš maisto. Ir štai per įvairius audinius yra 7 audiniai pagal Ajurvedą. Pirmas jų yra tai ta gyvybinė, ta arba hiliozinis pagal šiuolaikinį mokslą, tas hilius, ta, tai, kas įsiurbiama iš virškinimo trakto. Ir tai yra pirmas audinys, kuris matosi, kai mes prasidrėskime, tarkim, pirštą, nekraujas dar teka, jeigu negiliai, negali žaizdelį, o tik tai sunkiasi toks galsvas keistis. Na ir paskui gaminasi vienas iš kito, raudonas kraujas. Na ir tada riebalinis ir raumenys, kaulai, nervinis audinys ir reprodukcinis audinys. Ir kvintesencija, kaip sakiau, viso mitybos ciklo turėtų būti gyvybinė energija. Ir na, jeigu taip palyginamai, iš 40 ml to, kas įsiurbiama virškinimo trakte, susiformuoja tik vienas lašas reprodukcinio audinio. Reiškia, kokia išgrininta kokybė šitam audiniu yra, todėl kad tai yra, na, tai yra tai, kas svarbiausia palikti sveiką palikuonį. Na ir pagal senovės mokymus, gyvybinė energija, dar turi tokį terminą odžias, ji yra dvejopa, viena yra duotybė mums, tai yra tas parodžias vadinasi, gal aš bereikalo tos sanskrito terminus sakau, bet tiesiog galbūt, na, kur nors rasite, jeigu domėsitės, tai yra ta instaliuota energija, kuri yra širdy ir kuri atsakinga už prieširdžių ir skilvelių susitraukimus. Tai tas sinoatrialinį mazgą. Ir kita gyvybinės energijos dalis yra nuolat papildoma. Ji cirkuliuoja tiesiog mūsų organizme ir va štai šitą energiją mes galim įtakoti. O ta nekintančia energija, tai yra duotybė tiesiog. Na, kaip tarkim akumuliatorius, baterija ar laptop ar mobiliam ir kartą nuo karto jį reikia keisti. Tai štai keisti, tai mes turim tada jau išeiti, šiandien neperinstaliuojam šitoje vietoje, mes savęs negalim, bet aš taip galvoju, kad aš esu anesteziologė ir reanimatologė ir reanimacijų dirbau labai daug metų ir mes buvom mokomi gaivinant, esant sustojusiai į širdžiai, suduoti, smūgiuoti už krūtinkaulio ir galvojau, ar tai ne tik bus tas veiksmas, kuris gali aktyvuoti va, šitą va, gyvybinę energiją, todėl kad už krūtinkaulio nėra širdies, jis yra kairiau. Tai. Na ir tada gyvybinės energijos išraiškos, pagal ką mes galim vertinti jos kokybę ir kiekybę, tai yra imunitetas, apie jį kalbėjom, tai yra lytinė potencija,
Ir ne vien tai, kad, na, tai yra ne vien tai, ką dažnai suvokiam, bet tai yra galimybė pradėti sveiką vaiką. Čia yra lytinė potencija. Ir fizinė jėga. Ir galimos patologijos, nuo kaip ir nuo normos šitos energijos, tai yra jos gali būti jas netolygus pasiskirstimas, na, pavyzdžiui, dėl kokių tai na, anomalijų, dėl traumų, dėl lygų, dėl neteisingos gyvensenos, gali būti kokybinis ir kiekybinis jos suprastėjimas. Na, ir mums sėdant baterijai, tai tuomet turime tokius simptomus, kurie panašus, tarsi mes sirgtume AIDS. Na, ir gyvybinė energija tada, kas ją silpnina. Nes mes turime kalbėjimą imunitetą, tai viena iš gyvybinės energijos fragmentų mums labai svarbu. Ir tą, kurį mes dažniausiai jaučiam, kurį vertinam, branginam ir kurį na, ypač pasiligoja, suprantam tada labiau jo vertę. Tai nekokybiškas miegas, kuria prasme, jeigu tai yra na, neblaivus miegas, suprantamais nekokybiškas, jeigu žmogus budinėja, vartos, jeigu jis sapnuoja kažkokius sapnus, ten visokius intensyvius, aišku, kad kokybės jis nepailsės tada gerai. Sumaištis protė, gausus lytiniai santykiai, kodėl? Todėl, kad kalbėjau, prarandamas reprodukcinis audinys yra šitokia jo vertė, 40 ml primenu vienas lašas. Ir intoksikantai visokie gausus kraujo praradimas energiją prarandame, reikia atkurti tada ir nėra kam pernešti deguonį tada. Netinkamas organizmo valymas, per daug intensyvus, per daug drastiškas, ne tuo laiku, ypač šaltų metų laiku, ypač kada jau nuo Kalėdų iki Velykų mūsuose, na, nelabai derėtų valyti organizmą, nes mes tada turime išgyventi, mes mobilizuojame, aišku, žiūrint, kaip valyti. Na, ir įrašiau, kaip tu dvasių polimas, egzorcas yra. Čia galima, tikėt galima ne, bet iš tikrųjų yra, manau, ką puola tas, o šiaip virusai, bakterijos, kaip dirbam kontakte, gyvenam kontakte. Na, ir fizinės perkrovos, fizinis krūvis adekvatus yra tobula mums sveikatai, bet perkrovos, kada sadalinam, vardan rezultatų, arba labai sunkiai dirbam ir ilgai, tai tuomet žinoma, kad mes, mūsų baterija sėda. Na ir aš įsiminiau pirmai apie tai, kad ląstelės mityba, tame tarpe ir imuninės sistemos ląstelių mityba yra labai svarbi. Ir kad kiekviena ląstelės membrana turi fosfolipidinį sluoksnį, kuris yra sudarytas iš omega 6 ir omega 3. Ir tas fosfolipidinis sluoksnis yra riebalinis sluoksnis. Viena, kad taip, jisai dėl maistinių medžiagų pralaidumo, kita vertus, tai yra na, ląstelės apsauga, kad neištirptume kur nors ten besipliškendami jūroje ar vonioje, ar ten skaldami. Kad tiesiog, bet pagrindinė paskirtis yra praleisti, kaip minėjau, maistinės medžiagas ir šalinti toksinus. Tai ir mums aktualios omega 6, kurių skilimo produktai, linolo ir arachidono pagrindinės, ir kurių skilimo produktai sukelia uždegimą. Tuo tarpu omega 3 rūkštys, riebalų rūkštys, jos uždegimą mažina, didina pralaidumą. O ką tai reiškia praktiškai? Pamaitinta imuninės sistemos ląstelė. Kalbu vienas, kai tada tai vyksta apskritai visų ląstelių lygmenį. Tai reiškia, jis gali atlikti savo paskirtį taip, kaip pridera jai. Ir kiekvienoje ląstelėje yra tokia mitochondrijos, tai yra energijos jėgainės, jos gamina. Vienu rašo 90%, kitu rašo 95% energijos ląstelės veiklai, taip reikalingos. Ir kad galutinis produktas yra ATF, adenozin trifosfatą, ir kad jis galimas gaminti su deguonim, be oriai, su deguonim, arba be jo, ir kad dėka va, šito, va, mes to ATF, mes negaunam su maistu, mes turim jį pasigaminti tik tai. O kodėl taip kalbu? Todėl, kad mitochondrijos taip pat turi ląstelių membranas ir ne kitaip. Jos ir reiškia, kad ir tos ląstelių, atsiprašau, membranas turi mitochondrijos.
Ir tame membrana turi fosfolipidinį tokį patį sluoksnį kaip ląstelių membrana. Ir dėl to, esant omega 6 ir 3 disbalansui, ir nukenčia mitochondrijos membranų pralaidumas. Ką tai reiškia praktiškai? Praktiškai, kad kuras į šitas jėgainės nepakanka taip, kaip derėtų. Ir tokiu atveju yra mūsų darbiniai veiklai, tai reiškia apsišildymui. Mitochondrija, kaip minėjau, gamina energiją ir ta energija reikalinga labai visiems, bet kokiai organizmo funkcijai, kad mes išlaikytumėm šilumą, kad mes galėtumėm dirbti. Apskritai, kad vyktų tai, kas turi vykti, tie procesai organizmas, tai vat, mitochondrijos yra vertybė didžiulė. Ir jeigu nepatenka kuras į ją, tada suprantama, kad mūsų baterija sėda, kad mūsų gyvybinė energija prastėja, silksta. Ir jeigu mes atkūrėme, ne jeigu kai, arba jeigu mes atkūrėme mitochondrijos membranos pralaidumą, vadinasi, patenka kuras, kuris duoda mums ilgalaikę energiją, pradedame deginti riebalai tada. Ir dar tos mitochondrijos gyvuoja keletą dienų, jų skaičius kiekvienoje ląstelėje skiriasi priklausomai nuo ląstelės apkrovos, štai pavyzdžiui, širdies, kepenų, raumenų. Ląstelėse mitochondrijų yra daug daugiau, jų nebūtų tūkstančiais, kiaušialąstėje tūkstančiais, bet yra, kur jų nedaug yra, ten galbūt ten keliasdešimt, kelišimtai, na, kaip ir nedaug atrodytų, kad nemažai, o iš tikrųjų tai mitochondrijos veikla yra labai išsami, ne vien gaminant energiją, bet taip pat ir tengi vyksta aminorūgščių ir steroidinių hormonų sintezė ir kalcio koncentracija nuo jų veiklos priklauso ir labai svarbu, kad mitochondrijos reguliuoja apoptozę. Ir apoptozė tai yra savalaikis pasenusių ląstelių susinaikinimas dėl jose instaliuotos specialios programos. Ir yra tokie telomerai, DNR ląstelės, DNR molekulė, kurie jiems trumpėjant, tada ląstelė nustoja dalintis ir štai ji nukeliauja į mitochondriją, prisiduoda ten, į dulkę buvo dulkę pavirsi ir jinai ten pakūro. Tai suprantama, kad jeigu mitochondrijų membrana nukenčia dėl netinkamo omega 6-3 balanso, šitie procesai stringa ir tada mums reikia dopingų kokių nors, mes neturime energijos ir ta energija, tai ne tik tai fizinė veikla reikalinga, mums reikalinga įsiminimui, suvokimui, dėmesio koncentracijai. Na, pavyzdžiui, konsultuodama aš daug aiškinu ir mano pacientas turi turėti gyvybinės energijos, suvokti, ką aš kalbu, įsiminti ir daryti veiksmus kokius. Na, pavyzdžiui, ten kažką įsivyti, kažką daryti, kažkokį ten ir valymus, kažkokį ir kvėpavimo pratimus, kažką tokio, ar tarkime kokį nors ten na, papildą paimti, praryti ir organizmas turi turėti energijos to cheminių vaistų neskiriu, bet na to, tarkim, kokio tai produkto suvirškinimui, įsisavinimui, panaudojimui. Tai štai gyvybinės energijos labai platus veikimo spektras. Na ir įsivertinti, ar mūsų ląstelių membranos pakankamai pralaidžios ir ar jos yra uždegiminės ir ar mes turime, ar esame rizikos grupėje susirgti daugybę lygų, kurių aš pati labai nenoriu. O tų lygų begaliai yra nuo 80-90%, taip sakoma, tų degeneracinių lygų yra nulemtos, apspręstos šito neteisingo santykio ląstelės membranoje tarp omega 6 ir 3. Tai aš jaučiuosi radusi, užčiuopusi labai svarbią grandį pagalbą tiek sau, savo šeimai, tiek savo pacientams. Ir yra būdas, kaip vizualizuoti šitą problemą. Tai yra viena, ką aš sakau, nebūtinai žmogus turi tikėti, taip, nu, taip, lyg tai taip, bet yra testai, kada imamas iš piršto kraujas,
namuose, namų sąlygomis ir tada atitinkamai tą padarius, nusiunčiama į prestižinį laboratoriją Norvegijoje ir ten viena iš geriausių pasaulio dešimtuko laboratorijų ir ten kelių savaičių gaunam atsakymą internetu iš 21 puslapio atsakymą, pagal kurį tą atsakymą galima spręsti, koks omega-3 kiekis yra reikalingas man ar mano pacientams. Ir man tas labai imponuoja, nes kartojant iki šiol visiems gerėjimai neišvengiami atsakymo, o man, mano atveju po 2 mėnesių atsakymas tobulas. Ir štai vieną aš paimu iš omega-3 balansinio aliejus turinčio ir veganinį, kur yra daug, ganėtinai yra nemažai vitamino D, nepakanka dienos normai atstatyti, bet tai yra tas produktas, kuris išvalytas nuo visų teršalų, jūros, nuo sunkių metalų, radioaktyvių medžiagų ir taip toliau. Ir tai yra tas produktas, kuris tiesiogiai atkuria tą uždegiminę ląstelės membraną. Nes šitas pokytis veda, kaip minėjau, prie labai sunkių ligų, prie katastrofų, prie bet kurios, nežinau, kurią lygą vardinsim, tai tos lygos ir tinka visos. Ir šiaip mažai princė rašė, kad žmogus aukštyn gali augti tai tyloje ir jeigu mūsų protas nėra mus, mes nepriimsime sprendimų. Kaip mes pirmai kalbėjome, mes ištaškysim savo gyvybinę energiją, ten blaškimams įvairiems ten mąstymų, kas bus, jeigu bus, ir tada neišsimiegam naktį ir taip toliau susisuka tokie visi mechanizmai, o iš tikrųjų tai yra būdų, kaip savo padėti. Ir man labai patiko tą pasakymą toks, kad tikrame vandenį dangus atsispindi, kad jų nėra, nu, tam vandenį raibuliuojančio mes savo veido negalėsim matyti. Ir jeigu mūsų protas nėra mus, tai to protų, kuris sukuria problemas, problemas sprendimo būdų rasti neįmanoma. Ir natūralių būdų, kurie šafranas labai seniai žinomas, prieš 1000 metų aprašytas, jo gydomasis poveikis. Ir kad šiais laikais, kada mes gyvenam labai sudirgę dėl žiniasklaidos, dėl tų visų, nu, portaluose nelabai ką ramaus rasi savo, tai kada žmonės padidintais kiekiais vartoja raminančius antidepresantus, kada dabartiniais laikais, žinau, statistika tą byloja, kad padaugėjo suicidų ir taip toliau, tai gelbėti savo protą, taupyti savo energiją, mano galva, yra būtina ir gerinant kraujotaką smegenyse. Tai reiškia, tada priteka, kada nespazmuoja kraujotaką dėl įtampų, tada priteka daugiau ir smegenys šitokią apkrovą turinti organą. Maistinės medžiagos geriau įmaitina. Tai va, ir geriau mastom, sumastom tada. Ir aplinkiniai ramesni, jeigu mes ramesni esame. Ir man patinka sudėtis, yra B grupės vitaminų kompleksas, bet yra tiek, kiek mes turėtume gauti su maistu. Ir jūrinis magnis jo vis stinga mums, tai aš visą laiką vartoju seniai ir mano atmintis ženkliai pagerėjo, kad aš pradėjau mano darbas. Galva, smegenys mano darbo įrankis, tai aš labai branginu jį, tą darbo įrankį. Na ir yra toks papildantis gyvybinę energiją atkuriantis regutą, yra dėl, man jis vertingas dėl antioksidantų, dėl polifenolių, todėl kad mūsų maiste daug laisvų radikalų. Mūsų pilvuose ir žarnyne aplinkojimai užteršta, visokiai jonizuojantis faktoriai, aplinkui mūsų visokiausių elektros prietaisų, oras užterštas ir mes gaunam daug laisvų radikalų, o tie laisvi radikalai yra, jie tokie, na, tokie agresyvūs yra, jie nori atimti trūkstamus elektronus iš baltymų, pažiūrėjau, iš DNR, iš riebalo ir tai suprantama, kad tuo būdu pakeičia tų minėtų molekulių struktūrą ir gali privesti prie atipinių ląstelių, tai yra vėžinių ląstelių nestabdomo išvešėjimo prie vėžio. Tai iš tai antioksidantai yra itin vertingi
bet kada ir ypač imuniniai sistemai. Ir jie gaminami beje iš be kontakto su oru, su vandeniu, kažkai yra senovinė metodika atkurta jiems gaminant. Taigi, na ir imuniniai sistemai stiprinti turime visokių papildų ir mes vaistiniai tikrai pasirinkimas didžiulis, bet imunomoduliatoriai, tai reiškia, kad žodis, kad kai reikia imuninė sistema stiprina, kai reikia slopina ir kad yra tokie 1,3, 1,6 beta-gliukanai. Tai jų įtaka imuniniai sistemai labai daug yra aprašyta. Ir vitamino C, ir vitamino D3, apie tai yra paskaitos mūsų. Tai galima paklausyti papildomai, kam yra svarbu. Na ir mes vartojame ir taip pat Xtendas. Ir įsivaizduot, kad patvirtinta, kad sudėtinės dalys turi daugiau nei 100 sveikatai naudingų savybių. Šiaip maisto produktai savo sudėtimi tik prastėja dėl mūsų godumo. Mes beriam, norėdami greit užauginti daug pigiau, beriam į dirvą pesticidus, herbicidus, insekticidus ir jie naikina dirboje triūsiančias bakterijas. Josgi gamina tokias fulvorūkštis ten ir tada transportuoja į augalus maistinės medžiagas, mineralus ir taip toliau. Tai aišku, kad ta grandis nukenčia tada, nes mažiau bakterijų josgi nefermentuoja tada šaknelių, ten visokių stebelių, lapelių, dirvo. Nėra kam. Ir aišku, kad ir be kitko ilgas vaisių ir daržovių ir apskritai maisto produktų kelias iki mūsų stalo. Tai štai ir dėl to mes gaunam labai mažai maistinių medžiagų iš šių vitaminų. Tai vartoti papildomai kokybiškus vitaminus, čia yra 22 svarbiausi mineralai vitaminai šitai, iš 9 kg maždaug vaisių ir daržovų pagaminti, jeigu tiek suvalgytumėm per dieną, tai gautumėm virš 3000 kilokalorijų, suprantama, kad ertvinė konfiguracija tokia atveju daugelį iš mūsų keistusi, nedžiuginančiai mūsų. Ir dažnam iš Lietuvoje 103, tik tai neaktualu buvo, ką aš kalbėjau apie omega 6 ir 3 disbalansą, tai jeigu lastelės membrana nelastinga, vadinasi, ji negauna maisto medžiagų. Tai štai atkūrus jos pralaidumą omega 3, teisingo omega 3 su apsauga nuo oksidacijos, su polifenoliais, tada jau mes pradedam maitinti lastelę, kas yra labai būtina. Na ir vitaminas D testas ir gėjimomis namų sąlygomis, sėmėm su vyru, man per mažai, vyrui daug maž gerai. Ir yra toks zinašainas, man patinka, kad augalinės kilmės iš kerpių. Ir vitamino D stoka, ypač dabar, kada COVID-as vis mus neramina, na, labai rizikinga sveikatai būklė. Kodėl? Todėl, kad vitaminas D tvirtinasi. Aš taip paprastai kalbėjau, sakau, kad prie receptorių mūsų kvėpavimo sistemoje arba vitamina D3 tvirtinasi, arba prisijungia, arba COVID-o sukėlėjus. Taip, kad jeigu turėsim pakankamą kiekį ir tada aš vyras sirgo neseniai sunkokai ir labai didelėm dozėm, daugiau nepaisant to, kad jo vitamino D kiekis buvo normalus pagal tyrimą, bet ir didelėm dozėm daugiau vitamino D ir pati gėriu, aišku. Ir labai svarbu, kad aš minėjau pirmai mikrobiotos įtaką imuniniai sistemai. Tai yra mikrobiota, tai yra terminas iš trijų sudėtinių dalių, tai yra prebiotikai, skaidulos, tai yra maistas bakterijams, probiotikai, pačios gerosios bakterijos ir postbiotikai, tai yra tai, ką jos gamina. Ir mes turime maitinti gerasias bakterijas, kad jos maitintų mus, mes turim valgyti. Ne vien dėl savęs, dėl tų 2-3 kilogramų geriečių, kurias turėtumėm turėti sėkmės atveju savo žarnyne, mes jas turime maitinti, jas turi būti
įvairios, todėl kad gerosios bakterijos, jų kolonijos, na, 1000-2000 tūkstančiai įvairiausių rūšių bakterijų, jos apsigyvenia per visą storosios žarnos ilgį. Ir jeigu mes valgome su maistu, dienos kelių dviejų rūšių skaidulas galim, tai jos ir maitina tik tai tam tikram žarnos segmente apsigyvenusias bakterijas. Reiškia, mes skurdinam save, negaudami jų gaminamų produktų, tų gerų bakterijų. Kita vertus, mes suvalgom per mažai skaidulų. 30 gramų turim gal per dieną. 10, jeigu suvalgom, tai visą laimę tada. Ir kodėl turi maitinti gerąsias žarnyno bakterijas? Todėl, kad jos įtakoja, aiškiai įtakoja, stipriai įtakoja imuninę sistemą. Jos gamina antimikrobinius peptidus, reiškia tokius junginius, kurie kovoja su ligų sukėlėjais. Jos gamina trumpos grandinės riebiąsias rūgštis, kurios tiesiogiai stiprina imuninę sistemą, kurios veikia priešuždegimiškai, kurios mažina žarnyno gleivinės pralaidumą ir taip toliau, gamina vitaminus ir pulvo rūgštis, kurios transportuoja maistinės medžiagas iš žarnyno į ląstelę. Su sąlygu prisiminkim, jeigu ląstelės membrana yra pralaidi toms maistinėms medžiagoms, nes antraip mes valgom, gaunam kalorijas, bet badauja ląstelės, yra B-tipo badavimas. Ir yra atjauninantis maistas, tai yra saldus maistas, ne pyragėliai, ne kremiai, ne šokoladai. Saldus savo skonių, tai yra pieno produktai su sąlyga, jeigu pienas kokybiškas, nekalbu apie tą pieną, kuris yra pasterizuotas, homogenizuotas, nekalbu apie jį. Na čia, jeigu išviežės šviežiai karvės pamirštos, na ir daugybė kitų, ir jeigu kam įdomu, aš galėsiu duoti tokių energinių receptų, sudėtis iš riešutų, iš tam taip toliau pagal proporcijas. Ir aš laukiu jūsų klausimų, jeigu tokių yra. Tai Asta, galbūt jūs nuimkit skaidrę. Visų pirma, aš labai norėčiau padėkoti jums. Kiekvieną kartą mokinuosi, kiekvieną kartą išgirstu kažką naujo. Man labai patiko jūsų metaforos, kad ramiam vandenyje matosi atspindys. Ir jeigu mūsų vidus yra, mes patys esam neramus, jeigu pas mus kamuoja kažkoksai nerimas, stresas, iš tikrųjų vienas iš tų pagrindinių, kuris ir silpnina ir mūsų imuninę sistemą, ir mūsų sveikatą. Na ir man labai patiko šitą metaforą. Ačiū už ją. Gal turim klausimų, kažkas norėtų paklausti? Ir beje, jeigu kartais turėsite ir vėliau klausimų, arba matysite, kad tiesiog nusiųsite savo draugui, galbūt šitą nuorodą, mes padarėm video įrašą, nusiųsite nuorodą, ir jeigu matys jūsų draugai, kad jiem yra įdomu, nori užduoti kažkokį klausimą, drąsiai per jūs gali kreiptis, mes tikrai atsakysim, mielai padedam, mielai konsultuojam, nemokamai ir pagelbėsim įvairiausiais klausimais. Ir aišku, jeigu noras išbandyti kažkokius tai sprendimus, pasidaryti galbūt tyrimus ar kreiptis pagalbos dėl išaiškinimo kraujo tyrimo, tai visą laiką irgi mielai prašom kreipitės tikrai ilgai. Tuo užsiemam ir tikrai padėsim. Matau, kad taip, gal dar. Taip, gal turite kažkas klausimėlių ir norit parašyti į čatą arba gyvai užduoti klausimą? Na, kol kas mes neturim klausimų, tai ačiū labai visiems, ačiū Asta jums už puikią paskaitą, dėkoju visų, kurie čia susirinkot, būkite sveiki, dalinkitės paskaitomis, mes turim jų daug ir šita irgi bus patalpinta Jonas Lapinskas YouTube paskyroje, taip kad galite nueiti ir vėliau savo draugam nusiųsti šitą video. Ačiū ir būkite sveiki. Ačiū klausysi, ačiū besidomintiems savo sveikatą ir aš labai linkiu prisimti atsakomybę už savo sveikatą mums patiems. Tai yra patikimiausia. Žinoma, pasitariant. Ačiū Jonai. Ačiū. Visiems.